lokomotyvas. Galiu Picasso paveikslą. Paveikslą vyras oraliniu būdu mylėjo moterį. Lankytojai ateidavo pasižiūrėti vyrą ir moterį. Jie jausdavo, bet nesuprasdavo. Tai buvau aš. Galiu Picasso paveikslą ir buvau mažytis apgavęs ant moters šlaunies. Picasso gražiai ją nutapė. Daug kas į ją žiūrėdavo ilgai, žiūrėdavo į šlaunį, kartu ir apgavą, beveik nematomą, kol įsimdavo judėti. Slinkdavo šlaunimi, link kelio, link blauzdos, link pėdos, nuo kojų pirštų šokdavo iš paveikslo ir įsitaisydavo ant žmonių pečių, rankų, kojų. Grįžę namo, jie lipdavo vienas ant kito, kiekvieną kartą nusliuogdavo ant šlaunų ir budėdavo, kol baigdavo.